Laba diena, tai ko darysim šiandien? Bandykim pomidorų aštri sriuba. A ką panašiai vadins karčio? Na, aš darau taip, kaip moku. Pomidorų sriuba aš vadinu aštri teik. Nu, bandykim viską staigiai pasikepinti, sumalti, skaniai pavalgyti. Tava niek nelauk, dedam sveisti pietelnis, tarkuojam morkus, svogūnus apsikepam, un mēs apsikepkim su paivagrybės. Ir tada ruošiamies sriubą. Morkelis biškį apkepinam su svogūnus, ne biškį, gerokai apkepinkim ir užsakėm jau dujį. Nu pomidorų dabar nusidraskom šakelis, nu tų didesnių pomidorų. Ir užplikykim verdant undinį, kad galėtų skailius nukailinti anam. Anem. Nu va, dabar pomidorą atšoks kūrą, apsikepinsim mėselį paivagrybės. Jeigu turi dėkit varavykų, bus daskaniau. Jeigu nemokstat grybų, tad nedėkit nieko kepinti mėselį. Ir įsidėkiam prieskonių druskelės ant mėselės, ko jau niekas tas patinka jums. Nu va, kol mėselė kepa, dėdžius pomidorus nusižeivinom. O tus mažusius pjaustys į 4 gabalėlis ir būsanį naudojam žalį, ne lopskurų. O imbieras tarškos tiesiogiai susmolkta arka į sriubą. Ir kada turės laiką, jau susiruoškit tus prieskonėlis. Dėjau savo džiovintą aitrioju papriką, kvapniuoju peperu, jauduoju peperu, gvazdikėlį, laurus lapą. Nu ir viskas tas keliaus į malūnėlį susimalti. Tā būtu melu pavidalį. Kol mēs te apkep, susipjausim 4 dalis tus mažus pomidoriukus. Kas leik? Dar cibulaišu susigeniet. Ir salierus reiks susipjaustyti ant smalsiam par mēsmalį. Česnaką irgi nieks nesidarys, smalis par mēsmalį tiesiogiai. Sūris uns dėsis į tus paplotėlis, kur kepsim, įdėsim į sriubą jau išverus. Biškį verdant įdėsim jau išverus į lėkštutį. Ir vėl kažkokį momentą neužmirškim nusiskosti bulvėlių ir šitą pasidarytų paplotėlį. Susipjausyti trikampišką, taip, susipjausyti visus pasiruošti. Nu, va, į rėndėlį susipjaustom bulvelis į kratom. Visus tus salierus, česnakus maltus. Tus nuluptus pomidorus su mēsmalį sumaltus. Viską maliau par mēsmalį. Ir tus va pomidorėlis, kur buvo pjaustyti paprasta. Nu, kaip ir sakiau, kur visko susimalėm par malūnėlį. Vedam va tokį kiekį. Reikiam tų prieskonių. Nu, va, tai šitą morką su svogūnas į mėsas, su grybas. Irgi važiuoju į kartą. Dabar atsipilsim, pinkam kiek vandens, pasižiūrėsim, kaip su druskelį reikalą, un dėsim tuo, kai jau atveris tuo sūrį tarkautą, nu ir pradėkiam veiksmus. Nu va, persipjaunam tas bulks į trikampį, tuo sūrį tarkautą biškį dedam, va, te užvožnam to, įdėjus į karštą orų gruzdintoj. Nu, kas dedat į orkait, kas į mikrobangę, o ką baišiam. Ir tada reik pasiruošti krapelis svogūnų laiškis. Jau bus sriuba apveris, dėsim ant viršaus pagražinimą. Nu, va, sriuba sumakaluoja vis. Ir dabar, kad jau atveris, dar pergardīsim visko, ko bat trūkst. Daug aš taip stombe pjaustę visko, kaip sāk blenderiu. Man patinka, kad sriuba į kažko undontais pamauti. Nu, kaip pjaunoti blenderiu, nieko aš nesakau. Tik to nepamirškit imbierą. Nu, va, paskutinę dalyką. Krapą svogūnlaiškio lauk sriubos išveriam. Nu, biškį barsteu, kai jau išveri sriubą, barstys šafran prieskonių. Так pabandyti. Nu ir все. Laukiam tos sriubos į skrebučių. Nu, va, sriubėlį gatau, skrebutė gatau. Valgykiam, dalinkiam mūs. Ir kuo karštesnį maistą valgysim vadovui savam, ir žinokit, atšils greta orą. Bus saulis jau daugiau. Ir iki.